birželio 25 dienos vyriausios rinkimų komisijos nutarimą pakomentuos šios komisijos narys Rokas Stabingis. Labą dieną. Tai birželio 25 dieną vyriausios rinkimų komisija nutarė patikslinti rinkėjų sąrašą. Pagal naująjį sąrašą rinkėjų skaičius yra 100 tūkstančių, maždaug 100 tūkstančių didesnis negu ankstesnėme sąraše. Iš kur atsirado tie 100 tūkstančių papildomų rinkėjų? Jūs iškėlėte tą klausimą per posėdį. Ar gavote atsakymą ir kaip pat dabar galite paaiškinti, iš kur jie atsirado? Taip, gavau, iškėliau per posėdį ir gavau atsakymą. O atsirado, aš nežinau, matot, ne komisijos nariai sąrašus sudarinėjo. Iš tikrųjų, informacinių technologijų skyrius sudarinėjo sąrašus. Elektroninis pas juos yra sąrašas. Kodėl 100 tūkstančių? Padaugėjo, kodėl gyventojų? Taip, iš kur, kaip čia per mėnesį padaugėjo 100 tūkstančių daugiau rinkėjų. Kaip čia taip gali būti? Padaugėjo, matot, per mėnesį. Nu, kodėl ne, ne per mėnesį, per perėtus rinkimus, per prezidento rinkimus jų buvo 100 tūkstančių mažiau. Jo, per kurį turą? 100 tūkstančių daugiau. Per kurį turą, nes reikėtų lyginti tada skaičius. Palaukit, aš tada atsidarysiu. Tai gal mums duokite tos skaičius, kokie jie buvo anksčiau ir kokie jie tapo. Kokie tapo dabar mes turime nutarimo tekste, o kokie buvo anksčiau, tai to lyg ir niekur nebuvo skelbta. Tai duokite mums ir tos ankstesnius. Prezidento pasižiūrėsime. Prezidento rinkimų balsavimo rezultatai. Rinkimų rezultatai. Pažiūrėsim pirmą turą. Pirmam turė prezidento 2,553,3. Gal galite mums atspausdinti tą dokumentą, kurį dabar žiūrite? Ne, man neužrašyti tos plakas. Čia viskas yra, iš VRK puslapis. Matote, painus plakas. Tas jūsų puslapis yra ganėtinai painus ir piliečiai dažnai neranda. Paskui galėsiu ir atspausdinti. Gerai, ačiū. Dabar pakartotime, pažiūrėsime. O dabar jau yra padaugėję. Taip, tai kaip čia atsitiko, kad nuo prezidento rinkimų iki referendumo rinkėjų padaugėjo maždaug 100 tūkstančių. Ką jūs galite piliečiams pasakyti šito klausimo? 100 tūkstančių, kurie deklara, pats sąrašas gyventojų yra sudaromas pagal deklaruotą gyvenamąją vietą. Taip, bet iš kur jų atsirado? Per vieną mėnesį 100 tūkstančių daugiau, staiga. Ne šimtučių. Nu, beveik 100 tūkstančių. Paskaičiuosime, kiek ten tiksliai. Pasirodė, kad neskaičius tiksliai. Kaip čia atsitiko? Čia 100 ir ne 100, man pačiam įdomu. Ką jūs galite pasakyti piliečiams, kurie galvos, žiūrėkite, ką jie galvos išgirdę tos skaičius, jie galvos, kad rinkėjų skaičius buvo tyčia netikslinamas tam, kad Grybauskaitė būtų išrinkta pirmame ture. O dabar jisai padidintas tam, kad referendumas neįvyktų. Ką jūs galite pasakyti? 96 tūkstančiai. 96 tūkstančiai. Štai, atsirado naujų rinkėjų 96 847 naujų rinkėjų. Tai ką jūs galite piliečiams pasakyti, kurie galvos, kad tyčia nebuvo tikslinamas sąrašas tam, kad Grybauskaitė laimėtų pirmame ture, o dabar tyčia patikslintas prieš pat kelios dienos prieš pat referendumą tam, kad referendumas neįvyktų. Ką jūs galite pasakyti? Piliečiams, kurie taip galvos. Aš manau, taip turbūt prisidėjo 18-mečiai, kuriems sukako 18. Na, čia jau tiesiog stebuklas, jeigu Lietuvoje per vieną mėnesį gimsta 100 tūkstančių kūdikių kažkokiais metais gimė. O aš matau iš paaiškinimo, kad tai susijęs su deklaruota daugiau gyventojų deklaravo. Bet kaip čia staiga per mėnesį jų prideklaravo net 100 tūkstančių piliečių, kaip tai galėjo būti? Tai ar jūs gavote atsakymą, jūs sakote, kad atsakymą jūs žinote, bet dabar, kaip aiškėjo, atrodo, jūs atsakymą nežinote. Ne, tai toks ir mano yra atsakymas, aš daugiau nežinau, negu kad jau pasakiau. Tai reiškia, jūs kaip rinkimų komisijos narys, jūs negalite paaiškinti, iš kur atsirado 100 tūkstančių rinkėjų naujų sąraše.
Nu, tai aš jau paaiškinu. Jūs nepaaiškinot, nepaaiškinu, kad 18 metų atsirado. 100 tūkstančių negalėjo atsirasti per mėnesį, kai nu buvo 86, ne 100. Nu, tai 18 metai ir susijęs su gyvenamosios vietos deklaravimu. Taigi, per mėnesį, per mėnesį 100 tūkstančių. Nežinau, grįžo. Per mėnesį tai atsirado, 100 tūkstančių grįžo per mėnesį. Aš nežinau, jums reikia pasakyti, aš tik tai skaičius turiu. Tai nežinau, ar grįžo jie, ar negrįžo, bet galbūt galėjo iš užsienio grįžti dalis. Nu, matot, galbūt jūs kaip rinkimų komisijos narys turėtumėte piliečiam duoti tikslų atsakymą, bet išeina, kad jūs kaip komisijos narys jokio tikslaus atsakymo, iš kur atsirado tie 100 tūkstančių rinkėjų sąrašai, jūs pateikti piliečiams negali. Žinot, kaip aš gal jums tada tą atsakymą paruoščiau tiksliau, bet aš dabar kiek žinojau, tiek jums pasakiau. Gerai, paruoškite. Tiksliau, tai aš mielai jums paruošiu tą domina, mes galim duoti. Pasižiūrėsim, kokios priežastys tiksliai išsiaiškinsim. Gerai, gerai, mes paliksime jums elektroninio pašto adresą, jūs mums atsiųskite tikslius duomenis, iš kur atsirado tie šimtos. Gerai, o dabar prašyčiau, atspaudinkite man tuos skaičius, kokie ten buvo anksčiau per prezidento rinkimus. Nu, aš čia va, naino į prezidentą. Ne, gerai, gerai, mes pabandysime susigaudyti jūsų tinklalapyje, bet kol kas jūs mums atspausdinti, kad būtų mielas, nes šiaip jau tinklalapis yra ganėtinai painus, mes ne visada surandom, ko mums norėtųsi surasti jūsų tinklalapyje. Gerai, tuos abu skaičiukus ten per vieną ir per kitą turą, kiek jau ten buvo. Tai dar norėčiau paklausti, jūs per tos rinkimų komisijos posėdį tą klausimą kėlėt šiaip sau dėl vaizdo ar tam, kad gautumėte atsakymą? Nes jūs atsakymą negavote ir iki šiol neturite atsakymą. Aš galvojau, kad gavau, bet gal ne tokį tikslą, kokį jūs norėtumėte. Bet taip, reikia patikslinti. Nu taip, taip, bet išėlė jūs negavote atsakymą. Jūs iškėlėte tą klausimą, jums Vaigauskas kažką pasakė, nieko neatsakydamas, ir jūs tada... Nu, atsakyta buvo, bet buvo atsakyta. Nu, kaip buvo atsakyta, jūs mums dabar negalite nieko tikslaus pasakyti. Jūs norite labai, labai tikslių, turbūt, iš detalizavimo, iš kur... Na taip, pakankamai tikslių mes norėtume, kiek tu 18 metų atsirado, kiek ten, kiek ir kada deklaravo iš naujo gyvenamąją vietą, iš kur susidarė tas 96847. Nu, rinkėjai, iš kur jie atsirado. Tikslių skaičių jūs neturite. Tikslių dabar neturite. Tai jūs tada neturėjote. Ir tada neturėjote. Gerai, tai ačiū. Duokit mums tos lapus, kuriuos atspausdinot. Tai nueisim tenai, aš atiduosiu. Tai jums ką ir jums kur atsiųsit. Taip, tai užrašysiu, duokit ant ko užrašyti. Aš užrašysiu elektroninio pašto adresą. Taip, išrinko geresnį mūsų. Kur čia transliuosite? Aikštės tada. Ačiū. Ačiū. Labai malonu. Ačiū. Ačiū, kad atėjote. Bet turbūt labai nežymiai. Jau padaugėjo 6000. 6000. Dėl 6000 galime patikėti, kad gal tiek gimė. Tikit 6. Tai 6 galėtume patikėti, kad gal gimė, persiregistravote ir panašiai. Viskas buvo. 7000 atsirado staiga iš kažkokio. Jas irgi sunku patikėti. Gerai, tai ačiū. Paprastai painformuosiu.